Sveiki, mes vėl su jumis. Eteryje Klagemauer TV Raudų siena. JAV gyvenantis disidentas Valdas Anelauskas. Būtent Amerika sukūrė geopolitinę krizę Ukrainoje, siekiant pakenkti Rusijai. Man dabar jau daug maž aišku, kodėl Lietuvai skirtas toks neadekvačiai aktyvus vaidmuo visame tame su Ukraina susijusime konflikte arba geopolitinėme žaidime. Todėl, kad jau visai atvirai imta kalbėti apie JAV raketų, o galbūt net ir brandolinio ginklo dislokavimą Lietuvoje bei Lenkijoje. Štai būtent kaip tik šito JAV 20 metų ir siekia. Na, o tuo pačiu tikimasi dar ir Juodosios jūros strateginius uostus užgrobti. Būtent čia glūdi ir pačios Maidano revoliucijos iššifravimas bei Lietuvos aktyvumo visame tame skatinimas. Dabar visa šita Lietuvoje sukelta psichozė Rusai puola sudaro tam kuo puikiausias sąlygas. Bet jeigu neduok Dieve taip atsitiktų, kad NATO raketos ar net brandolinis ginklas būtų dislokuotas Lietuvoje, na tada tai ir iš Rusijos pusės savaime suprantama tektų sulaukti atitinkamo atsako. Juk jau ir dabar štai į Lietuvą atskrido 6 JAV naikintuvai, o Rusija iškart atsiunčia Baltarusijon 2 tiek savo naikintuvų. Tad visai nesunku numanyti, kas būtų, jeigu būtų. Lietuvoje esančios JAV raketos su brandoliniu ginklu būtų nutaikytos į Rusiją, o iš ten toks pat ginklas būtų nutaikytas, ne į JAV nutaikytas, o į Lietuvą. Štai tada lietuviams jau tikrai ir grėstų plataus masto brandolinė tragedija. Perspėjo Tėvynainius Valdas Anelauskas. Ačiū uždėmesi, geros dienos ir iki sekančio susitikimo. Sudie.